Vilniuje įkurtos pirmosios oficialios gyvūnų kapinės, tačiau kol kas jos tuščios, o per pusę metų turi būti perkelti visi kitose Vilniaus vietose pastatyti atminimai. Kapinėms sostinės savivaldybė išskyrė 4 hektarus žemės prie Panerių miško. Toks sprendimas jau seniai brendo, nes žmonės laidojo gyvūnus nelegaliose kapinėse. Vienas iš jų netgi buvo ruošiamasi legalizuoti, bet galų gale išskyrė šį sklypą. Kaip bus finansuojamos gyvūnų kapinaitės, kol kas neaišku. Pasak vicemero, įtraukti išlaidas į dabartinį miesto biudžetą sudėtinga. Dėl to ieškomi privatūs partneriai. Prie televizijos bokšto vieta yra visiškai netinkama. Visais požiūriais netinkama, todėl buvo surastas sklypas apie 4 hektarus. Iš jų 1,5 hektaro mes galime jau pradėti eksploatuoti ir jau pradėti eksploatuoti. Be abejo, ten reikia dar šitą nuveikti, sutvarkyti, privažiavimo kelius, tvoras, administratorių paskirti, kad gyventojai galėtų atlikti savo norus, palaidoti savo draugus keturkojus civilizuotai. Sostinė yra naminių gyvūnų kapų, kurie datuojami ne tik paskutiniais dešimtmečiais, bet ir praėjusiu amžiumi. Buvusioje Aleksandro Puškino sūnaus sodyboje Markučiuose yra išlikę mylimų Grigorijaus Aleksandrovičiaus ir jo žmonos šunelių kapai. Antkapiai augintiniams tūkso netoli pačių šeimininkų kapų. Už praeito šimtmečio data pažymėtas ir Verkių parke esantis antkapis šuniui. Sovietiniais metais Vilniuje atsirado keletas vietų, į kurias žmonės iki šiol laidoja savo gyvūnėlius. Pačios didžiausios kapinės esančios prie televizijos bokšto stebina ne tik kapavietėmis pažymėtomis 80-mečio datomis, bet ir paminklų bei gyvūnų įvairovę. Tačiau visi šie kapai yra nelegalūs ir palaidotų augintinių šeimininkams gresia bauda. Gyvūnų mylėtojai labai džiaugiasi naujos kapavietės atidarymu, tačiau mato ir minusų. Tokį žingsnį pozityvų vertintų ir mes vertinam gyvūnų globėjai, vertina aišku teigiamai, bet yra niuansų dėl to, kad jos yra pakankamai toli. Šitos kapinės, jos turėtų vis dėl to būti labai geras susisiekimas viešuoju transportu, kad žmonės galėtų pasiekti viešuoju transportu tą vietą. Dabar, kiek žinau, tos kapinės yra pakankamai toli, žmonėms sudėtinga jas pasiekti. Laidoti gyvūnėlius kapinėse šiandien galima nemokamai, tačiau valdininkai perspėja, kad ateityje nors ir nedidelis, tačiau bus privalomas mokestis, o nelegalios kapinaitės rudenį bus sunaikintos.